Toliau tęsiam su Nissano elektros problemam. Tai žodžiu, gavau kitą kompą. Sudėjau savo seną Nistūną į. Viską pajungiau, patestavau. Dabar Nistūno portas veikia. Tai jau nieksas galės prisijungti. Pažiūrėt, kas ten kaip. Taip pat pakeičiau casą. Į trečią kartą lyg ir, pažiūrėsiu, gal biškį pagerės, bet pakalbėjau su elektriku vienu, sakė, panašu, kad laiduose yra problema. Nu, ir akivaizdu, kad iš ten einančių laidų per čia yra kažkokia tai nepaneša krūvio ir dėl to šokinėja voltažas. Tai dabar labai šaudinį darbą darysiu, lupsiu viską lauk. Visą čia išradyti reikia prieiti ten apačioj. Pasižiūrėt, išsimt visą laidyną. Čia aišku nesimato viskas tamsoj. Išsimt viską ir žiūrėt, kur ten tie laidai pažįsti. Tai žodžiu, daug ardyt dėl galbūt mažo rezultato. Tai maždaug tiek nusirdyt, nes leist vairą. Ir čia vat šita va dešra ten išlenda ir įlenda į prie spinelės, tai panelės nereikėjo nuimt, bet kaip įdėsiu atgal, dar neįsivaizduoju. Šitas gyvatynas ir viskas per rato arką išorę turi išsim. Ir jinai išsitraukia per šitą vietą lauk. Šitą pravotkę, tada čia. Nu, čia dabar tokia biškiai lengvesnė dalis. Čia bus įdomu. Nu, čia belė kas čia dedas. Signalizacijos buvo, laidai visokie. Čia prie spinelės. Žodžiu, kaip atras dabar, kuris laidas blogas. Aklai turbūt keist visus. Nežinau. Laiko dar biškį yra, iki Matsūrio dar savaitę dvi gal. Uneksas irgi dabar išliekęs. Tai ramiai dabar reiks sustvarkyti. Per visus radikus iš poteliko ištraukiu. Į šitą pusę viskas nuėjo. Čia atgal į saloną. Čioko dar ten viskas išradyti. Na, žodžiu, labai grubiai ištraukiu viską. Varžtai nulūžo, nieks nesisuka, nes užpuvė. Nu, žodžiu, klasika. Čia tas super multiple junction jungtis. Nu ir, tipo, ieškau, susiradau tą pirmą laidą, nuo kurio jau krenta voltažas. Ir pasimatuoju. Ta pravotkė dabar tvarkau, čia prie spinelės kontaktai, kur buvo sulituoti, nu, tokie. Ne, kaip atrodė, kažkada signalizacija, kai reikėjo šimtų, čia buvo viskas taip labai greitai padaryta. Čia dabar sudėjau iš donorinės kėbulo pravotkės tam tikrus laidus, kur atradau pagal kvadratūrą, kur tinka. Sulitavau normaliai, kembriką. Pagal ilgį. Fiškį išploviau. Su kontaktų varikliu. Žodžiu, nežinau, kaip patikrinant stalo. Pravotkę. Tai dabar dedu viską atgal į vietą. Tiesiog įmetu ją į vidų. Čia pateliku. Reikės įdėti radiką, pajungt šlangas, užpiltų šakų ir norint. Viskas tiesiog paprastai taip sumesta. Sujungta vien tik tai užkūrimui, nieks daugiau nepajungta. Posūkiai, lempos, valytuvai, visi šitie dalykai nepajungta. Čia paprastai permesta. Ir tiesiog sujungta su pagrindiniu saugikline ir užvedimo spinelė. Tai pamėginsiu tokiu būdu užsikūręs ieškoti toliau, nežinau, kaip čia viskas
vyksta, ką čia daryti reikia, bet anyway, ant stalo tai čia nieko nepadariau, be reikalo ištraukiau tą pravodkę. Užsikūriau taip paprastai viską. Pusė laidų mėtosi nepajungtų. Nu, žodžiu, čia tiesiog įkišau. Čia nereikalinga. Ir dabar su testeriu matuoju. Ta vieta, kur jau šokinėdavo voltažas. Dabar yra stabiliai, 14.3. Nebešokinėja. Aišku, niekas nepajungta. Viskas čia... Skidėlis nepajungtas, visi poskiai, valytuvai nepajungta. Nu, žodžiu, ten viskas nepajungta. Realiai tik užkūrimui. Ir dabar nebešokinėja. Tai arba man labai pasisekė ir sutvarkiau. Arba reikia kažką atgal jungt. Ir žiūrėt, ką įjungus pradeda šokinėti, nes nu, labai abejoju, kad tiesiog taip paprastai išimt, kelis laidus patvarkyti, dėti ir susitvarkę. Vėl buvo užsitraukęs pravodkę visą, vėl viską sudėjau, viską čia po apučia, viską susekta į savo vietas. Ten irgi į vidų sukišta. Čia daugiausia darbo, aišku, šitoj vietoj. Pervinioti visą izolkę, sudėti kembrikus visiem tiem laidom, kur perdariau. Ir viskas keliauja atgal. Viską pabaigiau jau kaip ir galutinį kartą susirinkau. Viskas sujungta, toj pusėj, toj pusėj. Kuro pompa saugiklis, stabiliai 14.3, nieks nebešokinėja. Engine control saugiklis 14.3. Čia pompo atskiras saugiklis 14.4. Man atrodo, čia ABS 14.5. Ai, nes nieks nevalgo, nu gal 14.5. Nu žodžiu, viskas tvarkingai, nieks nebešokinėja. Aišku, kad turėtų būti normaliai dabar viskas, reik pabaigt saloną rinkt, žodžiu, buvo visokių smulkmenų. Prieš mapinimą nusprendžiau dar tepalo filtras įsukt. Aišku, čia nesimato ir viskas apibėgia. Bet man įdomiausia tai, kas tepalo filtro vidui dedas. Šiaip labai švarus, nėra jokių nesąmonių. Tokio biški blizgesio yra, bet nu, dar breikinas yra apkatkėta vadinama. Yra tokių fleiko tokio metalinio. Nu, bet anyway. Nieko nenormalaus, jokių drožlių, jokių nesąmonių, silikonų nėra. Nu, žodžiu, viskas plius minus švariai su biški fleiko. Tuo pačiu mane Marius užparino ir karterio bliūdą nusimt, pasižiūrėt, kaip viskas atrodo. Tai viskas labai gražiai atrodo. Aišku, nedaug nuvažiuota, bet jokių nesąmonių. Oil pick-up'e absoliučiai nieko nėra. Viskas švaru gražu, tepalas gražus. O pačiam bliūdė nėra jokių nešvarumų irgi. Biški to paties fleiko kaip ir filtre yra. Yra tokių va, baltų. Čia gal aušiako biški buvo lygia dar blokė, nežinau iš kur, bet čia tas visas juodas, kuris bėga žemyn, tai čia yra ARP assembly lubo liekanus. Kaip jos turi išsivaryti iš variklio, neįsivaizduoju, bet turbūt viskas į filtrą turi galų galę sukelio. Tai jisai daugiausia, manau, ir duoda to fleiko į tepalą, nes jis toks biški blizgumo turi. Šiaip overall ledas viskas. Mėginsim mapint dar kartą. Vaidbandas lemda. Dabar timing dar pažiūrėsim.
žinau, kad detonacinio laidas, tai viskas per langą, aišku, lietui lyja, atidarytais langais aš dėsiu, na, bet reikia sušildyt timingą ir fingers crossed. Timingą pažiūrėjau, 15 laipsnių, taip kaip turi būti. Viskas atgal keliauja. Ir važiuojam, žodžiu. Kažkai filmuosi, nebus gal nieko. Yra matas. Jo, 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 ir spaikai. Niekas čia mums nesusmapina, viskas šokinėja. Dabar mintis tokia pasijungus vaibendą. Žiūrėt, ištraukinėjant saugiklius, gal kažkur ir atrasim kažką, kas gali įtakot. Taimas. Viskas lygu. Išskyrus AFR. Jauk AFR. AFR. Taip. Nu. Kažkas spaikė. Lemda bloga, bet ant kitos mašinos viskas gerai. Nu. Nu, tai traukiam saugiklį, žiūrim, gal atrasim, kas ten tikš. Čia viskas išjungta, ištraukta, liko tik tai cigarette lighter. Kad whitebando kontrolieris veiktas. Bet vis tiek. Šakinėja. Žiokas. Daugiau, jeigu ką nors ištrauksit, tai mašina tiesiog užges. Pradės šakinėt. Pagal mane jo. O gal galima, tipo, atjungus kompą su logint į kortelę, bet nesideda į kortelę? Dedas, bet... Įdomu, kodėl taip yra. Nu, pala, pajung, kad gal atjungsiu generą, pasižiūrėsim, kas. Kaip tai ten pradėt logint. Kad matytųsi spaikai visi. O, stulaus, nebeveikia man. Ei, tipo, per mažas darbiški, bet šokinė. Man neveik, bet žodžiu, volti stulau jam čia, nebeveikia. Nu, einu atgal paimt. Nepasijungia, tol nešakinėja. Turbūt, nežinau, pažiūrėsim tuo apie lauką. Šakinėja. Bet jis tik blogai rodo čia, ne. Galim paimt nuo išorinio sorso. Aš pamatosiu šokinėje, prikurkiai šitas voltai. Tai nešokinės turbūt. Voltai tai nešokinės turbūt, nes nu, net ir logia matos kaip įkalta. Aiškiai, eina triukšmas iš kompo. Triukšmai. Čia kai nestūnas atjungtas dabar. Jo, nestūnas atjungtas, nu pats kompas atjungtas. Ir mišinys gražiai, nu nespaikino nieko. Nes man į kompą, reiškia į laptopą, per USB kalą triukšmų labai daug. Ir USB kontrolės nesusitvarko matyti. Dėl to į kitą USB nuėjau. Mhm. Aš galiu... Ką aš galiu... Tai, matau, matau, tai. Aš nelabai turiu ką atjungti. Tai aš suprantu, bet čia eina iš kompo, reiškia, kad tik tiek, kad kompą pakeitėsi. Trys kompai skirtingi, tai. Na,
Nu, aš galiu ten išsardyti ir ištraukti tas relės, gal jos tos relės prie kitų laidų kaip nors liečias, arba tas pačias relės kompą pakeis, nes jos tokios mėlynos ir ten, aš man atrodo, gal jų ir nekeičiau. Nes čia yra va mišinys ir jisai yra tikras, taip toks jis turi būt, bet... Solid toks. Solid, jo, jo. Tiek ir kinai dirba, tiek ir plaukia. Tai viską tą, ką matom, tai reiškia, kad triukšmas ateina per... per EQ. Mano laptopą ir tada per USB portus kalba ten kažką tai triukšmą. Blet, mistika. Nu, karo, čia tai aš gesinam nes lupam ir... čia pajungta, tai va, esi. Nu, kaip į kaltą matos ir ten yra logo linija, graži lygiai. Ja. Jokių spaitų nėra. Nu. Gerai, nu, ką aš žinau, trauk į provodkę aš iš ten lauk ir žiūrim ten toliau. Taip, konsulto laidai nereikalingi, jie labai trumpi, tai čia neturi įtakos. Tai vis groundat, kad ir dabar ant keiso pasižiūrėsiu. Gerai, tai atnešu. Čia biškį sujungiau tiesiai, išmečiau. Konsulto pliusas. Nu, laidai bėlė kaip. Nu, geriau, tai buvo atskirus kažkokius laidus, bet... bet vis tiek tų spaikų yra kažkai debiliškai. Dabar planas yra maždaug toks. Išsilupt variklinę pravodkę. Ir pamėgint dėti iš Juliaus, nes pasirigi toks pat blacktopas bent kemas. Su kitokia matuoklė tik tai, bet mano daryta pravodkė ir su jie problemų jokių nebuvo, nes panašu, kad aš būsiu gal čia kažkur kažką priknysęs, neįsivaizduoju. Bet anyway, tipo, reikia prieš išardant šitą pravodkę pilnai, reikia pamėginti su kita ir eliminuoti. Nu, bent jau identifikuoti problemą, nes nu, galvojau, kad kompas, trečias skirtingas kompas jau, taip pat problema. Tai anyway. Čia pakankamai nesunkina išsiema tą pravodkę. Tai viską ant stalo dėtis, dėtis kitą pravodkę ir žiūrėsim toliau. Pasiskolinau iš Juliuko kitą pravodkę sero. Tai yra 13, mano daryta pravodkė su S14 kompu. Viskas identiškai. Pala, kas čia skiriasi? Pala, aišku, mafo fiškė tik tai skiriasi. Ai, čia. Pas Juliu yra Z32 mafo fiškė. Tokio. Pas mane 3PMZ mafo fiškė. Va tokio. Tai dabar man reikia jo fiškę nuimti, savo užsidėti. Visa kita kaip ir identiškai. Detonacinio varžą permečiau, nes atjungtas, kad kompas kodų nemestų. Kas dar? Nieko. Ai, nu, dar tokį laidą atradau pas jį. Nežinau, kas čia ką mėgino padaryti, bet, nu, sutvarkiau dabar su reikiamo laidu. Ir mei. Nu, jeigu užsidėksiu pirmą atsvarį, tai bent jau žinosit, kodėl. Pravoti eina atgal. Viską čia viršai susijungti. Viskas daugiau identiškai. Užsikūriau, dirba. Viskas lygiai taip pat. Niekas nepasigydė. Na bent jau kol kas, kol Urinksas neatvažiavo ar nepasijungėm. White Bando ir nestūna. Nu, take two. Pavyko smartinti, jokių triukšmų nebėra. Viskas ok, dabar vėsinasi. Ačiū Unexui. Ir viską čia
grįžsim. Ir jo, laibės. Trumpas apdeitas. Vakar pavyko su Unix mašiną sumapin. Buvo sekai su variklinė pravotkė panašu, nes su Julius pravotkė viskas zaibys. Kebulinė pravotkė irgi buvo kažkokių, tai mano paliktų kasekų panašu, nes nu, nebešokinėjo niekur voltažas, viskas idealiai lygiai. Susimapino, jokių problemų nėra. Neknokina, valyt visai. Nu, žodžiu, dabar viskas veikia taip, kaip turi veikti. Išlindo tokia lengva problema, kad padaužius ribotuvo cilindras pradeda kažkuris nedirbti. Tai įtariam, kad kažkuris tai kompensatorius arba jisai užstringa pilnai išsitempęs arba susikolepsina ir susispaudžia. Tai sunku dabar pasakyti, sunku atrasti, nes po ribotuvo kelias sekundės nedirba kažkuris cilindras, tai nespėsi išsiaiškinti, kuris. Tai dabar, žodžiu, reikia pasižiūrėti tai, kas dar viskas kaip ir zaibės. Dvi problemas iš su elektra išsisprendė ir išlindo dabar su kompensatorium problema. Tai tos problemas vis dar mane persikėjo, bet nu, jas tokias vieną po kitos išlindo. Aš prisimenu, buvo anksčiau per Matsūrius irgi man dinginėdavo cilindras, būdavo taip, kad gal ir nebesudirba, ar dar kažkokia ten būdavo. Tokia panaši situacija, tai aš galvodavau, kad čia dėl mapo seno, bet panašu, kad čia kelios smulkios problemos būdavo. Ir reikia dabar išsirdyti, pasižiūrėti, kas ten dedasi. Viskas labai gražiai atrodo. Pasistačiau ant TDC, ten ant alkūninio mietkės tampa, čia ant CESO sutampa brūkšniukas su šituogi taškiukų. Nu, viskas gražiai atrodo. Rokeriai tvarkingai, visi šeimai savo vietose. Reikia viską tariau lūpų. Tuo pačiu gera proga pasimatuot, ar šeimų aukštis geras. Į 20-asis telpa tarpas. Labai sunku nufilmuoti vieną ranką, dirbant vieną filmuojant, bet maždaug 1/20 tarpas. Ir taip per visus pereisiu. Nusprendžiau, norint turimus kompensatorius, kuriuos išėmė už variklio. Nes mano turimų kompensatorių nėra vieno gero seto, ten yra seno modelio su didelė skylė čia ir maža čia, jie tokie kartais pafeilina, paskui turiu neoriginalių, čia didesnė skylė, čia mažesnė, ne, čia seno tipo. Žodžiu, aš neturiu 8 vienodų naujo tipo kompensatorių, tai nusprendžiau nekeist po vieną. O nusiorint turimus. O jie orinasi, tai maždaug čia iš virtaus yra taigi skilutė. Ir kai spaudė, jie nesispaudžia, nes vidu tepula pilna. Bet su šis tigrainiku ten į vidų įkiši. Čia viena ranka, aišku, sunku labai bus pagauti, bet vidu yra šratukas. Va, matys. Ir tada jau paspaudus tą šatuką, susproklė ten spūdos ir oras eina iš jo. Nu, aišku, aš jos buvau užtraukęs ir sausai palikęs, tai jie čia biškį oro prisigaudė, bet ir vai, maždaug va, taip vyksta į orinimas. Nėra ten pas juos daug oro, bet nu, tiesiog bendrai tvarkai. Nu, perorinsiu visus ir sudėsiu atgal į motorą. Tai viskas ledas, nerandu prie ko prisikabinti, kompensatorius norinau. Rokeriai atgal savo vietą. Viskas atgal. Viskas ledas. Žvakės kaip naujas. Labai gražiai dirbusios. Viskas tvarkoj. Sėkmingai keliauja atgal. Viską pabaigiu rink.
Viskas kaip buvo, sudėjau standartinę lemdą, dabar dar papildomai norinau. Žodžiu, šildyt, žiūrėt taimingą, nes CESA buvo išėmęs, tai reikia taimingą susetinti ir viskas, antralo. Vis dar yra ta bėda, daug rėvo cukus, ne visi cilindrai dirba. O negražiai dirba. Cilindras panašu kaip pirmas.